Jeigu nelaimėjom, tai reiškia, nebuvom verti. Manau, kad eilinį kartą trijų su pusė kelinių neužtenka. Nu, vėl mes ketvirtą kelinį identiškai nepasimokinom iš savo klaidų. Eilė rungtynių, kur turim persvarą, mes nemokam jos laikyti. Tai nesakom ir nemokinam žaidėjų, kad reikia tempti, nes 10 taškų šio laikiniam krepšiniui yra maža persvara. Bet nu, negali pradėti ketvirto kėlinio ir leisti iš eilutės mesti, neturėdamas nei vienos komandinės pražangos. Nu, tiesiog negali. Turi susistabdyti, priversti išmesti iš užribio ir vėl reksti atakas. O mes labai lengvai atiduodam iš 10 iki 3, 4 per minutę laiko, 2 su tom pražangom po krepšiu, tie end one'ai. Nu, jeigu prasižengiau taip, kad neįmestu, aišku, nebandyk daryti nesportinio veiksmo, bet tiesiog prasiženg gali. Tai va tas neramina, tas toksai mūsų žaidimas prie plius 10. Ar mes išsigastam patys. Ir tada, kai pradeda užpakalį degti, mes jau tada labai po vieną norim. Tada bandom kažkaip tai tempti tą kaldrą į save ir gaunasi chaosas. Tikrai buvo daug chaoso šiandien ketvirtam kelinį ir bet kabelis pelnyti laimėjo. Ilgai žaidė su trim mažiukais, pasimti kamuolį po savo lentą nepavyko. Gagičius per didelis, per stambus? Žinot, čia didelis ir stambus yra vienas, taip, tai gali kažkur tai būti pranašumas, bet jeigu tu atitvirinėjai žmogų, nu jis per galvą tau neperlips. O mes daug momentų, ne tik Gagičius, tiesiog ir Lipkevičius įbėgo, ir Kalaidzakis įbėgo, pasiema kamuolį, mum nuo galvų, mes netitvirėm žmonių. Tai čia yra mano darbas. Toliau kalti, toliau daryti pratimus, kad įprastumėm tą daryti. Dabar į pašą pabaigą, dar truputį nusikelkim. Taimautas, sudėliojat, ką reikia daryti, Lietkabelis išnaudoja pražangų limitą ir jūs antrą taką iš karto rezgėt. Ar buvo antras variantas, ar ten ne, jau tai jie improvizavo? Mes nuspėjom, kad jie padarys pražangą, kadangi tai buvo paskutinta minutės per traukėlį. Tai susakėma būdų variantus, ką daryti per pirmą taką, ką daryti per antrą. Tidžiai ne į tą pusę, iš tikrųjų, nu, kaip negaliu sakyti, kad ne į tą pusę nusivarė, jį nustūmė į dešinę pusę, jis turėjo daugiau eiti ant kairės rankos ir ieškot kuksiko. Metai baigėsi, sezono dalis baigėsi, esat patenkinta žaidimu, minusai, pliusai, privalumai, ką gerint, ko atsisakyt, va tokie, pažymį gal kažkokį pabandom parašyti? Ne, pažymių ne, čia, žinot, jie... Akcentus sudėliokit. Jo, akcentai, tai gaila va tokių rungtynių, kur tu esi šalia ir tu atiduodi daug jėgų ir žaidi ir tokios žioplos, nu tikrai nebijokim, žioplos klaidos yra ir gale, nu, ten, aš nekalbu apie tidžiai tą epizodą, ten iš vis, nu, ta prasme, nu, manau, 10 kartų dar tokią situaciją jis nepasielgtų taip, duotų perdavimą ir atsikraidytų kamulio, bet sukrenta viskas, kur mes atrodo, vienos atakos anksčiau, viena kita ataka anksčiau apsigink, pataikyk, Amaras gauna po krepšių kamulį, numeta Mariukui į kampą, kur gali po krepšių esi, lupk iš viršaus. Tai numetam ekstra perdavimą, kur, okei, okay, kaip treneriui malonu, kad mes dalinamės kamulį ir rezultatyvių perdavimų padarėm daug šiandieną, bet jau tokių momentų nereikia ieškoti nieko daugiau, tu esi po krepšių, tu esi didelis žmogus. Tai va tokių smulkmenų ir sakau, va, gaila tokių rungtynių, kur tu esi, kur tu ten rungtynės su Juventusu, tas pats, čia turėjom persvarą ir pralaimėjom rungtynės, tai yra tų rungtynių ir sakau, šiandien sunku po tokių rungtynių, kad įvertinta tą sezono dalį, faktas, kad rezultatai netenkina, pirmiausia, mūsų pačių, turim gerint žaidimą ir sakau, kad tų rokiruočių vyksta komandoje ir ieškom to bendro supratimo ir tą darysim toliau. Ko palinkėtumėt žaidėjams, sau, sirgaliams? Tai žaidėjams pirmiausia, aišku, sveikatos. Tai yra svarbiausias dalykas, kad kuo mažiau traumų, kad greičiau sugrįžtų Danielius, ta šiek tiek mums padeda po lentą, tos fizinės jėgos turi. Tai, o žiūrovam tai išlikti su mumis, jaučiam tą palaikymą labai malonu ir aišku, iš Panevėžio atvažiavo žiūrovai, gera atmosfera, nu, atrodo, ko reikia tas višnaitės ant torto pergalės ir tu esi šalia, tai toksai yra labai nuliūdimas, bet ačiū jiems už palaikymą. We were very lucky tonight and maybe I can say that we didn't deserve that win. I want to congratulate to Nevėžis team and coach Petrauskas. In the prepare, when we prepare the game,
I said that Kabel is with me on the head as a head coach. We lost three last games against Neveris. And tonight was, you know, one ball. If Marius didn't make that turnover and make that shot at the end, they would win. So only good thing for the Kabel is that we won. In others, we must put finger on our head and see what to do. Coach, what does it mean, this victory, for you, for your teams, for your guys? What does it mean, this victory? I mean, it's a good victory for us, I mean, because now we are in third place. And it's the only thing what is good for us. It's a wonderful gift for New Year, right? For you, for your fans, wonderful, for your players. Wonderful. Wonderful New Year gift, I mean. Okay, for sure it's better that we won than we lost, but when I will be alone at home and start to work for sure as a coach, I will not be satisfied, for sure. Are you satisfied for your team? For your? Yes, I'm satisfied because of win, but as a coach, as how my team played today, for sure, I cannot be satisfied.